Gerbėjai Kristui, brangūs tikintieji, iš tikrųjų labai yra smagu dalintis gerąją naujieną, naujieną, kurie iš tikrųjų mus maitina. Ir mes šį sekmanį matysime Jėzų, kuris yra kelionėje, jis yra iškeliavęs iš savo gimtosios Galilėjos ir eina link Jeruzalės. Jėzus yra ėjime, ėjime link išganimo viršūnės, kur iš tikrųjų jo laukia Galgota, o žmogiškai žvelgiant tai yra atrodo visiškas fiasko. Ir būtent per tą, sakykime, žmogiškai fiasko, Dievas iš tikrųjų padaro labai įdomų dalyką. Jisai kelionės metu, mokinių apsuptyje eidamas, pradeda kalbėti apie ankštus ir plačius vartus. Ir iš tikrųjų tai yra kaip ir palyginimas. Palyginimas, kuris paimtas iš to meto kultūros, iš visuomenės. Ir būtent per tai Dievas perteikia tam tikrą mums žinutę. Taigi, brangiai, kas yra tie ankšti ir platūs vartai? Platūs vartai, iš tikrųjų, kalbant apie juos, reikėtų atkreipti dėmesį į vieną Dievo įsakymą, kurį mes visi puikiai žinome. Tai yra antrasis Dievo įsakymas, netark Dievo vardo be reikalo. Vardas hebrajiškoj kultūroje reiškia pačią žmogaus esybę, asmens esybę. Ir žinoti vardą, tai žinoti patį asmenį. Ir šis įsakymas iš tikrųjų, netark Dievo vardo be reikalo, jisai draudžia mums iš tikrųjų apsibrėžti Dievą, pasakyti savo, kas iš tikrųjų yra Dievas. Apsibrėžus Dievą kaip asmenį, mes pakliūname į vieną didelę pagundą. Pagundą kurti savo santykį su Dievu. Jeigu yra kuriamas santykis su Dievu, savaime aišku, natūraliai iš to išplauks, kad žmogus pradės kurti savo moralę, kurti savo moralės taisyklės. Iš tikrųjų, pažinti Dievą galima tik per Kristų. O kad Dievas egzistuoja, mes galime pažinti žvelgdami į kūriniją. Mes matome dėsnius, turime suprasti, kas yra tas judintojas. Žvelgiant į tai, galime suprasti, kas yra ta prasmė. Taigi, modeliuojant, kuriant savo Dievą, laužant antrą Dievo įsakymą, mes iš tikrųjų po truputį, žingsnis po žingsnio, sukūrėme savo patogų Dievą. Dievą, kuris iš tikrųjų neturi nieko bendro su tuo, kuris ateina į mūsų tarpą. Taigi, kuriant savo tikėjimą, laužant tą antrąjį Dievo įsakymą, mes iš tikrųjų susimodeliuojam tuos vartus. Vartus, kurie yra mums patogūs. Tikėjimą mes pasidarom savo patogiu. Moralė tuo atžvilgiu irgi tampa patogia. Tai yra tie platūs vartai. Galų galiausia, kas tie ankšti vartai? Ankšti vartai tai iš tikrųjų yra nepatogus vartai, kurie iš tikrųjų turi labai tamprią sąsają su mūsų krikščionišku gyvenimu. Ir ankšti vartai tai yra Dievo valios paisimas bei vykdymas. Ir Dievo valia nėra savo gyvenimą suprasti kaip absurdiška, niekam neverta, bet Dievo valia yra atrasti gyvenimo prasme būtent pačiame Dieve. Ir kaip mes galime iš tikrųjų atrasti būtent tą Dievo valią? Kaip mes galime eiti pro tuos ankštus vartus, kurie yra mums kartais ir nelabai patogus. Žvelgiant į motiną bažnyčią, žvelgiant į šventuosius, žvelgiant į patį bažnyčios mokymą, būtent per tai mes galime atpažinti, kokie tie yra ankšti vartai. Pavyzdžiui, šventajame rašte mes galime atrasti daugybę pamokymų. Pamokymų, kaip reikia gyventi. Pamokymų, kaip reikia elgtis. Bažnyčia taipogi ragina tikinčiuosius turėti savo dvasios tėvus.
būtent dvasios tėvas gali tapti tuo vedliu, kuris veda mus pro ankštus vartus. Taip gali padėti atpažinti Dievo valią. Taipogi bažnyčios mokymas, bažnyčios magisteriumas yra konkreti Dievo valia, kuri išreikšta motinos bažnyčios būtent konkrečiame laikotarpyje. O žinot, patys žinot, kad laikotarpiai, istorija iš tikrųjų pasižymi margomis filosofijomis, ideologijomis. Taigi bažnyčia šiuo atveju visą laiką turi ką pasakyti. Pasakyti mums, tikintiesiems, kokie tie yra ankšti vartai. Galų galiausia, mumyse, pačiuose yra Dievo įdiegtas įstatymas. Tai yra, kaip sako Antro Vatikano bažnyčios tėvai, tai yra tas vidinis Dievo balsas mumyse, kuris sako, mylėk artimą, venk blogio. Ir būtent per šį įsakymą mes iš tikrųjų, esant kažkokioms aplinkybėms, galime atpažinti paties Kristaus balsą mumyse, kuris žymi, kad mumyse yra Dievo tas meilės antspaudas. Ir būtent kliaunantis šitais niuansais, šitais verdiktais, galime atpažinti Dievo valią, atpažinti tuos ankštus vartus, kurie mums yra iš tikrųjų kartais nepatogus. Taigi, brangus broliai seserys, iš tikrųjų, taigi, Dievo valios vykdymas yra savęs atradimas pačiame viešpatyje. Tai yra jo kančios, kuri buvo atlikta ant Golgotos kalno, būtent priėmimas. Ir mes iš tikrųjų ten sutinkame Dievą, kuris yra mums negražus, Dievą, kuris mums yra nepatrauklus. Ir būtent toje kančios agonijoje mes galime imti Dievo valios vykdymo, būtent pavyzdį, jo sūnų, kuris iš meilės žmogui atsiduoda. Ir tikrasis Dievo pagarbinimas yra būtent išgelbėtas, išaukštintas žmogus. Ir būtent tas išaukštinimas ir vyksta ant kryžiaus medžio. Medžio, kuris yra paniekos medis, tai yra atmetimo medis. Ir jeigu Kristus, būdamas bažnyčios galva, yra atmetamas, natūralu, kad ir bažnyčia, o kadangi mes esam tos gyvosios bažnyčios nariai, tarsi akmenys, kurie yra bažnyčios sienose, mes irgi galim būti atmestini. Ir tai yra tie mūsų iš tikrųjų ankšti vartai. Taigi, jeigu dabar taip viską sukoncentruotai, sudėkime į vieną vietą, taigi platūs vartai yra tas antrasis Dievo įsakymo laužimas, Dievo modeliavimas, sukūrimas tokiu, kokius man yra patogus. Ir nuo to išplaukia atitinkamas santykis su artimu. Ankšti vartai tai yra kryžius. Kryžius, nepatogus Dievas, atmestinas Dievas, bet paradoksalu, kad būtent kryžiuje ir slypi tas Dievo valios veikimas ir jo būtent puoselėjimas. Tad brangiai toks kyla klausimas. Tai kuriuos mes vartus renkamės? Tuos plačius, kur mes susidėliojom Dievą savo kaip patogų, ar ankštus vartus, kurie iš tikrųjų parodo paties Dievo atėjimą į mūsų tarpą. Tai parodo tą naujumą santykio, kuris yra tarp kūrėjo ir kūrinio. Amen.